Mūsų ilganetė patirtis, profesionali komanda ir stabilus tarptautinis tiekimo tinklas – sėkmės garantas kiekvienam mūsų partneriui. Kompanija Inspe, aktyviai veiklą vykdanti jau daugiau nei 25 metus, plečia savo medžiagų reklamai parduotuvių tinklą reklamis.lt. Prie atidarytų parduotuvių Rygoje ir Kaune šiandien prisijungia duris atverianti ilgai laukta reklamis.lt parduotuvė Vilniuje. Patogioje sostinės vietoje įsikūrusioje parduotuvėje reklamos gamintojus pasitiks vienas didžiausių medžiagų bei įrangos asortimentų Baltijos šalyse. Ilgai kaupta kompanijos patirtis ir užtarnautas geras vardas tarp solidžių Europos ir pasaulio gamintojų leidžia džiaugtis bendradarbiavimu su tokiais garsiais spaudos įrangos bei medžiagų ženklais kaip Roland, Sisser, CVT, Intercoat bei daugeliu kitų. Inspe džiaugiasi pasirinkusi sėkmingą strategiją – būti kiekvieno savo kliento partneriu. Sveiki, aš Juozas iš Kauno reklamos. Mes su Inspe jau dirbame 3 mėnesius ir jau perkame antrą spausdintuvą. Esame labai patenkinti aptarnavimu ir tikrai rekomenduojame visiems prisijungti prie šitos gražios įmonės. Dobrý den, меня зовут Саганов Андрей. Я один из представителей компании Roland в России, СНГ и странах Балтии. И здесь, в городе Вильнюсе, я рад приветствовать нашего партнера, компанию Inspe. И хотел бы поздравить компанию, которая является нашим партнером менее чем один год и уже смогла открыть такой впечатляющий шоу-рум, который, несомненно, является лучшим шоу-рум среди дилеров в странах Балтии. Кроме того, за столь короткий срок работы компания Inspe смогла добиться больших успехов. Инженер компании был признан лучшим среди стран Балтии и в октябре поедет в Японию для того, чтобы побороться за звание лучшего сервисного инженера Roland в мире. Мы поздравляем компанию с этим событием. Мы благодарны ей за организацию такого крупного ивента, за организацию такого впечатляющего шоурума и желаем ей успехов в развитии на рынках стран Балтии. Prieš 1,5 metų pasirinkome Inspe medžiagų tiekėjų. Esame patenkinti aptarnavimo kokybę ir punktualumą. Mūsų įmonė esantis skyrius, kuris pagrindę naudojasi šiuo metu reklamą arba Inspės medžiagomis, tai yra plačia formatė spauda. Tai yra skyrius, kuris sudaro turbūt apie 20% mūsų generuojamų pajamų. Šių metų pradžioje įsigijom Roland spausdintuvą. Džiaugiamės gai žmonių aptarnavimu. Manau, kad žvalgomės į priekį ir kiti metai laukia dar 2-3 įrengimai iš būtent reklaminio asortimento. Esu Stempline kompanijos atstovas. Jau 23 metus dirbame su verslo dovanų arba reklamos rinkoje ir iš esmės šiemet įsigijom iš kompanijos Inspe Roland Versa UV printerį. Labai patenkinti, tai tikrai padėjo mums padidinti mūsų konkurencingumą ir iš esmės praplėsti mūsų klientų ratą ir servisą. Mėly kolegos ir partneriai, džiaugiamės šiandien atverdami ilgai lauktos reklamis LT tinklo parduotuvės duris Vilniuje. Čia jūsų lauks didelis įrangos ir medžiagų pasirinkimo asortimentas. O teisingą pasirinkimą padės atlikti mūsų sertifikuoti inžinieriai.